Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis. Televizijos žiūrovai, su jumis vėl muzikinė graži laida Auksinė daina. Šį vakarą turime išskirtinę laidą, nes pirmą kartą mūsų laidoje svečiuosis folkloro muzikos atstovai. Gerbiamieji, tai grupė Kitava. Pasitikite. Grupė įsikūrė 2001 metais, jos įkūrėjai Rasa ir Kestutis Toškai. Viena pirmųjų grupių Lietuvoje, kuri pradėjo atlikti postmodernizuoto folkloro muziką. Grupės repertuarą sudaro tik autoriniai kūriniai, koncertavo beveik visose Lietuvos miestuose ir miesteliuose. Sveiki, gyvi. Sveiki. Tai Kitava. Čia kažkoks slaptas žodis? Yra labai gražus žodis lietuviškas, kitaip. Kitaip. Yra žemaičiai labai faini. Ani sak, kitap, va. Kitap. Va. Gera. Nu. Ir gavosi Kitava. Kitap, va. Kitap, va. Kas jumis patraukė va, prie tokio stiliaus? Mūsų ta žemelė tokia maža lietuvėlė, o muzikuojančių ir velniškai daug. Taip. Ir visi, ta, prieš 15 metų mes buvome iš tų, kur ieškojom, kas čia dar, kas yra nedaryta. Iš tiesų tas modernizuotas, netradicinis folkloras, jis buvo toks labai gražus atgimimas šito reiškinio. Ir mes labai džiaugiamės, kad buvome tarp tų pirmųjų kregždžių su žalvariniu ir mes Kitava, po to sekė atalyje pirmieji, tai iš tiesų ta graži banga ir mes džiaugiamės, kad su ta banga plaukėme. Gal ne taip ryškiai, nes mes nesostiniai, žinot, iš provincijos Šiauliukai šaukė, ne taip garsas garsyna. Klausykit, jūs 15 metų jau muzikuojate? Taip, mes turim 15 metų. Wow. Oho. Kiek albumų esat išleidę? Tai va, dabar išleidame savo brandų 4. Albumą. Prašau, kaip sekasi? Puikiai. Ar šiaip Lietuvoje dar tie albumai kam nors nu, reikalingi yra? Aš galvoju, reikalingi ir su kiekviena diena vis labiau, kai aš juokiuosi amerikonėjam. Iš tiesų, amerikiečiai niekada per internetą nesipumpuoja muzikos. Jiems yra vertė nusipirti kompaktinę plokštelę, kaip išliekamą jie vertę. Iš tiesų, mes labai daromės lietuvaičiai kultūringi ir aš galvoju, ne vienas muzikantas pasakys, kad iš tiesų perka žmogus ne dėl to, kad muzika, bet kad turėtų va šitą tokią išliekamą. Rimtai. Taip, mes labai faini lietuviai darėmės. Gerai, puiku. Gerai, mėla Rasa, visada mes laidą pradedam nuo to, kad paskelbiam balsavimą ir žmonės iš karto pamato 10 dainų, kurias jūs šį vakarą atliksite. Ir visada šitą malonę ar nemalonę užduotį aš perleidžiu vakaro herojams. Šį vakarą esat tokiais jūs, taip kad labai prašau visų kolektyvų pradėti balsą. Kaip jūs tik tai norit? Norit džemaitišką, norit kaip tik... 3, 2, 1, važiuojam. Liuks. Mėlėjai, jūs jau matote 10 kūrinių, kuriuos šį vakarą jums atliks grupė Kitava. Kovo 11-osios išvakarėse pati tautiškiausia auksinė daina. Grupė Kitava ir 10 jos auksinių dainų. Jie yra puikus, tai yra firma ir lygis. Mane nuo pirmos dainos labai palietė ir aš sėdėjau su ašaromis ir galvojau, o dieve, kas bus toliau? Visą laiką geroji nuotaiko, visą laiką su šypsena. Netrukus reklama, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Ir dabar pradėsime nuo kūrinio, kuris vadinasi Balsas vandenį. Gal kažką apie šią dainą? Šita daina yra mūsų vizitinė, mūsų naujos plokštelės daina. Yra vizitinė teatralizuoto koncerto, kurį pristatėme mes lapkričio mėnesį, išvesdami savo gimtadienį. Taip. Iš tiesų, tai yra apie tai, kad sustokim žavę akimirką ir pažiūrėkime, kiek gražaus turime mes Lietuvoj, kiek turime artimų žmonių vadyvių, matau, kaip faina paimti žankos. Va. Ir kiek mes turime šaunių kaimyno, kartais net užmirštame, kad turime namuose ir vaikų.
vaikus, ir tėvus, ir vyrą, ir žmoną. Tai tiesiog tas balsas iš vandens lai prabyla, kad yra gražių dalykų, kad visko yra, kas negera, visais amžiais yra. Bet matykime, kas yra gražaus. Paklausyti jo tiesiog. Taigi pirmoji vakaro daina Balsas vandenyje. Jei manote, kad ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas 01. Gražaus vakaro. Kad tai yra būtent folk muzika, nes man tai aš girdžiu gerą tokį pop rokelį. Iš tiesų, čia jau ir ne folk ir buvo. Būtent. Iš tiesų, mes pradėjome nuo folk muzikos, ją modernizavom ir iš tiesų jau 6 metai, kai kūrėme savo autorines dainas. Tik, kai sakau, tos dainos yra visiškai netoli pabėgusios nuo liaudies dainų intonacijos. Aš galvoju, kad didžioji dalis Lietuvoje pop muzikos atlikėjo, netgi roko, kad ir autorinė kūryba, jeigu atsisėstų koks labai protingas muzikologas, sakyt, aha, čia iš šito, čia iš šitos, bet tai yra labai normalu. Mes gyvename šitoje aplinkoje, prisirenkame tam tikrų intonacijų, po to iš jų gaminame kažką. Iš tiesų ir ši daina, ir sekanti, kuris skambės, tai yra mūsų autorinė kūryba, bet, nežinau, kažkaip gyvenime dėliojas, mes kažkokie
toks jausmas, kad niekur iš Lietuvos neinantis tokie patriotai, bet iš tiesų tai yra tikra, bet ne per spaustai. Tiesiog mes mylime ir mėgstame ir išvažiuoti, mes mėgstame ir pamatyti pasaulį, bet iš tiesų tas jausmas, iš tiesų reikia tėvam padėkoti, kad tą jausmą tokį idėjo, kad jeigu dainos gimsta, tai gimsta apie tai, kur mes gyvename ir kaip mes jaučiamės. Turbūt gal nieko blogo. Manau, kad tikrai. Tai taip ir turi būti. Kas yra jūsų grupės tas idėjinis muzikinis vadovas? Aš žinokit, čia mes tokia smagi kompanija. Kaip vieno, ko gero, nėra. Yra labai smagu, kada mes susirenkam repeticijose ir vyksta kūrybinės dirbtuvės. Mes su Rasa atsinešam tokį pusgaminį, galima sakyti. Žuvį. Tik muzikantai žino, kas tas juodraštis, ta žuvis. Atsinešam ir tuomet jau studijoje vyksta tas kūrybinis procesas. Gintas... Vienas iš... Melodija turbūt kuria. Jis melodija kuria. Jisai rašo melodiją smuikui dažniausiai. O mušamiesiam tai mūsų Arūnas, sako, dabar perėmės. O Vaidotas moko Rasą kaip dainuoti reikia. O vis dėlto, kas melodiją kuria? Melodija Rasą kuria. Tikrai yra jūsų melodijos visas? O tai kodėl jūs taip rodo, atsiprašau. Galvau, kad irgi gal Rasa. Rasa, jūs viską darot? Jo. Su fortepijonu? Taip. Bimbinėjat kažką tai? Kaip mes ir kalbėjom su Aleksandru, bimbinėjam, važiuoja mašinoje. Iš tiesų pačios geriausios idėjos gimsta mašinoje, judant. Ir iš tiesų dabar sekanti daina, kuris skambės. Iš tiesų tai buvo pirmasis mūsų toks pabandymas. Ir supratome, kad galime. Tai po šito pabandymo sekė ir kiti. O tai tekstai irgi jūs? Tekstai irgi aš. Nieko savo, viskas viename, klausykit. Taigi judėkime prie to kūrinio, kurį jūs jau minėjote, Žemė mano. Antroji vakaro daina, gerbėmėje, jei šis kūrinys jums taip patiks, jog manysite, būtent ši daina turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas yra 02. Paklausom. Jauna naivę pažadėjo nešė vėjas, patikėjo aukštų kalnų, užtekėjo saulės blyksniais, numirėjo aukštam kalne. Žalia gyra, žalio gyroj, tėvonyje vėjo mūžiant iš amžinybės, nešį jauną begalybę. O norėtum, o galėtum, sparną kiestum, žemę liestum, supkit mes kitų mane jauną. Seklyčia daržo šakos, gelsvos smiltį šilo uoga, šalia rūtos, rosvo vario žieda supas, aukštam kalne, žalia gyra, žalių vyroj, tėvonyje vėjo mūžiant iš amžinybės, neškit jauną. Aukštą kalną žalia gyrė, žalia gyrė žuvenyje. Supkit mes kaip mane jauną, kad išvyščiau aukštą kalną. Aukštą kalną žalia gyrė, žalia gyrė tėvonyje. Supkit mes kaip mane jauną, kad išvyščiau aukštą kalną. Žemė mano.
Mėlyjei, tiem, kas dabar įsijungėt, noriu pasakyti, kad mūsų laidoje svečiuojasi grupė Kitava. Aš nežinau, kaip jums, bet man tai, kas čia vyksta, labai labai patinka. Ačiū. Aš tikrai neturiu jūsų nei albumo ir nesu taip daug gal girdėjęs jūsų repertuarą. Būtinai, aš siūlyčiau. Taip, ant to ir, kaip sakant, suku į tą pusę. Ir turiu pasakyti, žinot, vat, jūsų būgnininkas yra vienas iš tų žmonių, vat, pagaliau, kai aš įsijau, vat, šitaip turi mušti būgnus, su kaifu, su tokiu draivu lietuviškai tarė. Gintas, būkit geri, paplogit. Gintukas. Ar Šiauliuose yra vienas būgnininkas, kai tenka dalintis labai daug grupių juo? Aš sakyčiau, ne Šiauliuose, čia yra Lietuvoj vienintelis šitoks būgnininkas. Šitoks vienareikšmės. Aš tikrai sakau. Taip, taip. Gintai, man pasirodė, kad daugiau atviro hieto trūko. Ką? Kaip tau atrodo? Aš būtinai pasitaisysiu sekančių dienų ir kuo atviresnį padarysiu. Kuo atviresnį, tai. Nes mes turim būti atviri ir reiškia automatiškai ir kietas turi būti atviras. Mielas Gintai, buvo tokia grupė, rusų grupė, žinoma, kino, kur būgnininkas grojo atsistojęs. Jo, buvo ir viename koncerte netgi grojome kartu. Wow, rimtai? Taip. Ar jūs nebandėt groti atsistojęs? Bijau groti, nes grodamas labai įsijaučiu ir galiu prarasti pusiausvyrą. Nesu garantuotas už savo vestibulinį aparatą. Ar galiu papildyti, Gintai? Jis vieną kartą bandė atsistojęs, bet scenos kraštas labai didelis buvo. Buvo taip. Tada neliko būgnininko. Rimtai? Buvo. O tarp kitko, Gintai, noriu paklausti tokio grinai specifinio būgniniško klausimo. Ar dažnai yra pametamos lazdelės grojant? Jos kur kas dažniau yra laužomas. Tikrai? Jo. Lūžta jums dažnai? Lūžta. Kas įdomu su tuo lasdų lūžimu, taip, liktais tai priklausytų nuo fizinio būvio tuo metu. Liktais, jeigu turi labai stip gerai įsimegoji, gerai užtirtai, ar šiaip kokių malonumų patyri tą dieną, tai tada turėtų būti kur kas daugiau jėgų ir turėtų su kiekvienu smūgiu lūžti lasdą. Taip. Bet realiai taip nėra. Jos lūžta tada, kada jos susimano. Rimtai? Jo, ir šiuo atveju aš didžiulę pagarbą ir baimę jaučiu lasdom ir kiekvieną kartą prašau, nelūžkite. Nelūžkite. Prašau. Aš tikiuosi, kad nelūžkite. Ačiū, Gintukai. Ačiū. Jūs visai neseniai 15 metų savo jubiliejų paminėjote kokiu tai teatralizuotų pasirodymų, tai? Taip. Galima apie jį? Galima. Iš tiesų labai smagu pasidalinti šiuo sutvėrimu mūsų. 15 metų, kas dėvi, tai yra paauglystė. Paauglystė, teisingai. Maištas, noris kažko kitaip. Aha. Iš tiesų sugalvojom, kad iš tiesų šiek tiek subrendome vis dėlto 15 metų ir sutvėrėme labai gražų meninį projektą, teatralizuotą koncertą, Vasas vandenį, kur iš tiesų labai gražiai tiek aktoriai, tiek mūsų muzika, kuria vieną gražią visumą. Kai mes žiūrovą kviečiame tiesiog sustoti prie tos gražios lietuviškos upės, ten praleisti visą naktį ir išgirsti, pajausti ir pamatyti, praregėti labai daug gražių, bet visiškai paprastų dalykų, kas yra kiekvieną dieną. Bet, kai sakau, būkim biedni, bet teisingi, mes daug ko nebegirdime, nebematome, nebejaučiame, tai iš tiesų pusantros valandos labai džiaugiamės, kad žiūrovai išėję sakė, kad pajuto, kad kažkas palengvėjo, kad ir žodis lietuviškas gražus, ir muzika, ir visuma. Karts nuo karto, aš galvoju, kiekvieną mus gali sustabdyti šiek tiek ir leisti pasidžiaugti. Bet kas tai buvo? Tai buvo spektaklis, tai buvo miuziklo. Iš tiesų, labai sunku įvardinti, tai buvo tarp spektaklių ir miuziklo. Tai yra, kai koncertas yra su tam tikrais teatriniais etiudais, bet tai yra viena visuma, iš tiesų gali būti miuziklas, spektaklis negali būti, nes ten yra ir muzika, tai iš tiesų yra tarp to ir tarp to, bet artimiausias turbūt miuziklui, tik šokių nebuvo. Gerai, kągi, pasiklausykime dar vieno kūrinio, kitavos dar vienos dainos, Tu Lietuva. Ir šį kūrinį jūs atliksite ne vieni, kaip suprantu. Taip, mes atsivežėm pastiprinimą. Nagi, šiek tiek apie pastiprinimą. Tai yra labai šaunus jaunimėlis iš Šiaulių universiteto gimnazijos, tai yra mūsų ugdytiniai, folkloro studija Čiūta. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuva yra šaunaus jaunimo. Ir kai kiti sako, kokie jie, ai, čia nemyli, čia negerbė, nežino. Kai sako, lyskime mes po lapais, jie žino daugiau ir mylėti moka geriau. Ir kas yra pilietiškumas ir patriotiškumas, aš labai drąsiai ir viešai sakau, kad jie kur kas geriau suvokia. Puiku. Gerbėmėjai, trečioji vakaro daina Tu Lietuva. Jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670. Siūskite trumpą žinutę arba paskambinkite. Dainos kodas yra 03, taigi Kitava kartu su Šiaulių universiteto gimnazijos folkloro studija Čiūto.
Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalala gimtynė. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalala gimtynė. Dvidešimt vienų medalių karą dovanojo. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalala gimtynė. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalala gimtynė. Stebuklą. Pirmosiomis dainomis mūsų žiūrovai buvo tokie, na maždaug, kas čia, kaip čia, kas čia bus, kokia čia muzika. Ir po truputį viskas šyla, kaista ir man atrodo, kad mes šiatuoj visi taip užkaisim. Jūsų draugų tarpe šį vakarą yra Kęstučio brolis, Vygantas Toškus. Jūs vadovaujat country muzikos grupiai Karčiama. Taip. Žodžiu, labai muzikali šeima. Taip, ir stilius skiriasi, bet į tą pusę visi. Amerikoniškas. O kuo jinai žavi? Vat kuo jūs patraukia country muzika? Jinai linksma yra paprasta, iš kelių akordų visada visla, nu, aiški melodija yra konkretus stulpelis, konkretus priedainis, galima sakyti, įsimenantis. O apie ką tekstai? Apie gyvenimą šiaip. Ai, ten nėra apie ten... Na, šiaip yra tas lietas country apie meilį, bet daugiau toks apie... Ne apie rūgius, taip sakant, ne apie kviečius, ne kombainas, kad pravažiavo. Meilė darbui. Meilė darbui. Nelabai, bet mes lietuviai... Savo kantri tai ir apie rūgius, ir apie kaimą. Kokia jūsų apie kitavą nuomonė? Perspektyvi grupė. Dar, jokauju. Dar 20 šauni, mes taip pat savo repertuare turim ne vieną dainą, baivairinti. Ir aš su jaunimu, kur dirbu mokyklose, ne vieną dainą dainuojame ir tikrai yra ką pažiūrėti ir ką paklausyti. Tikrai, tikrai. Visi pritariam, taip? Ir jaunimas... Aš džiaugiuosi, kad jaunimas šitą grupę žino. Per pirmą repeticiją pasiklausiau, galvoju, o, jau čia bus tokia konkurencija, jau šiaip tai turėjau netgi tokių nervų išgyvenimą. Klausos tos muzikos išgirdus visą laiką judukas, galbūt reikėtų gal ramiau sėdėti, bet negaliu sustoti. Jie daro lygį,
kada muzika, folkas gali tapti yra stadionas. Jie sugeba tai padaryti. Jie yra puikūs. Tai yra firma ir lygis. Aš vis žiūrėjau ir bandžiau prie kažko prisikabinti. Neradau prie ko. Visi taisyklingai išsižioja. Garsą gerai siunčia. Netrukus reklama. Primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Grįžkime prie muzikos karklai. Tai čia tie žymieji ant kalno karklai. Taip, tik jie yra suaranžuoti. Šiek tiek mes protėviam nusižengėm tiek, kad mes šiek tiek melodiją paranžavome. Na ir žinoma, visa ta melodinė ritminė komplektacija davė tiesiog kitus marškinėlius. Aha. Aš galvoju, jeigu liaudės daina gali praeiti su aukštakulniais ir raudonai padažytom lūpom 21 amžiai, tai tas melas visai nepiktas ir ta nuodėmė nedidelė. Svarbu, kad skambas. Svarbu, kad skamba mūsų dainos. Ketvirtoji vakaro daina karklai, jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu. Numeriu 1670, jūs trumpą žinutę arba paskambinkite, dainos kodas yra 04. Primenu, kad mūsų svečiuose grupė Kitava.
mergaitės lovelį, lovelį, lovelį. Na ir faina ta muzika, jūsų pasakysiu. Aš norėjau jūsų paklausti, ar sudėtis jūsų grupės keičiasi dažnai? Na, iš tiesų 15 metų dažnai nesikeitė, bet jinai kito. Uh-huh. Iš pirmojo sąstato mes esame Kestutis, aš ir Vaiva, mes čia kitos mamutai. Tai. Iš tiesų po to prisijungė mūsų Gintas, uh-huh, Arūnas ir Vaidotas. Tai va, virsma šiek tiek buvo žinoma, nes mes kai susitvėrėme, mes buvome studenčiokai, wow! Tai žinote, vienas iš kitavos pirmųjų narių tai sėdė Nebraskos valstijoje Omohoje, buvo amerikiečių studentas. Uh-huh. Kiti, tai Vilnius, tai kur iš tiesų migracija vyko, žmonės tokiasi, gimdė vaikus, judėjimas aišku, kad vyko. Įvyko, ar ne? Gerai, muzikantai, kai kurie dabar skundžiasi, kad sako, jau Lietuvoje iš muzikos pragyventi nėra lengva. Ar jūsų kolektyvas gyvena tik iš muzikos? Iš muzikos, bet muzika įvairiose raiškose. Tiek mhm. ir pedagogų yra nemažai mūsų. Ir tie, kurie visuomenininkai, tie, kurie daro įvairiausius projektus, iš tiesų muzika turi įvairiausių formų. Mhm. Tai iš tiesų pragyventi galima, bet dirbti reikia. Bet visi muzikantai nėra, kad sakykime, na, muzika man hobis, aš architektas, bet man faina. Ne. Aktorius Vavaidas yra baigęs aktorinį, bet aha, muzika, jau, jeigu galima skaityti hobiu kaip aktoriui, tai taip. Žodžiu, boso nebaigėte. Ne. Pradėsiu. Gerai, apie kitą komandos narę šiek tiek. Vaiva yra mūsų smaikelis, uh-huh, mūsų gracija, mūsų loginis protas, mūsų skaičiuotoje geriausia, retkolegija geriausiai įvyksta. Na, žmogus tiesiog labai gerai. Honorarą gerai suskaičiuoja ar muzika? Honorarą, aš galvoju, visi muzikantai gerai suskaičiuoja, nors kitko nemoka, bet honorarą susiskaičiuoja. Taip. Toliau, Arūnas, taip, profesionalus muzikantas, akordeonistas ir kas smagiausia, jūs dar išvysite, kad Arūnas puikiai valdo ne tik akordeoną, bet ir labai nuostabų lietuvių liaudies instrumentą kaip skrabalus. O, skrabalai, taip, tuk-tuk. Taip. Nagi, Kestutis. Kestutis tiesiog yra Kestutis. Elektrinė gitara, mano sakramentas. Mhm. Nu dar ką. Šiaip gražus vyras. Aš suprantu, kad muzikantas, bet to dirbate ką? Iš tiesų, muzika ir pedagoginis darbas. Muzikos mokytojas dirbo gimnazijoje. Tai, jūs, reiškia, va šitoje gimnazijoje. Ir Šiaulių universiteto gimnazijoje dirbam ir ugdom jaunąją kartą. Labai faini. Tikrai? Taip. Parodykit, kokie jūs faini. Ko jūs juos mokote? Labai daug dalykų. Svarbiausia, mes mokome, kad jie būtų laimingi žmonės ir kad muzika teiktų tą iš tiesų gyvenimo ir pilnatvę. Ir kad muzika iš tiesų pirmoji prigimtis muzikos daryti žmogų laimingą. Mhm. Jūslų kūrybinga, tai yra pirmas dalykas. Na, o mes visko, mes ir chorą turim, ir folkloro studiją čiūto turim, ir roko turim, ir gitaros studiją. Ai, kiek mes ten turim, atvažiuokit į Šiaulius. Pamatysit. Penktoji vakaro daina. Saulutė tekėjo. Teisingai? Taip. Ši daina iš tiesų jau turi daug metų. Yra viena iš tų pirmųjų startinio dešimtuko dainų. Taip. Tai yra lietuvių liaudės daina. Na ir kadangi mes dar tada buvom labai jauni, uh-huh, dabar tik jauni, tada buvom labai jauni, tai mes ten ko tik nemiksavom, ką buvo galima pilti, tą ir pilėm, bet jeigu dar šiandien klausytojai jos pagaidauja, tai vadinasi gerą kokteilį suplakim. Supratau, labai džiugu. Su kiekvieną kartą galvojom, ką čia padaryti su ta daina kitokio. Taip. Ir šioje dainoje išgirsite ACDC motyvus, kurios gros akordeonas. Geras, puiku, lauksim ir klausysim. Penktoji vakaro daina, Saulutė tekėjo, jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, suskit trumpą žinutę arba paskambinkit. Dainos kodas 05. Žiūrėk, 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 žiūrėk
taigi tava, gerbimieji. Nu, brač, kaip gerai. Man patinka mano darbas. Šiandien ypatingai, žinokit, liuks. Vladai, sutinkat? Vladas Kovaliovas linksi. Jam sako, kad viskas yra labai gerai. Jūsų svečių tarpė yra Giedrė Brazlauskaitė, Europarlamento atstovė Šiauliuose. Tai kaip jūs pati reaguojate tokią muziką? Puikiai. Aš, kai išgirdau prieš 10 metų šį kolektyvą, nebegaliu kitaip gyventi ir klausau tos muzikos, išgirdus visą laiką judukas, galbūt reikėtų gal ramiau sėdėti, bet negaliu sustoti. Ar daug koncertų priorganizuojat kitavai? Aš gal jiem neorganizuoju, mes esam draugai, labai geri draugai ir... Draugai draugams koncertų neorganizuoja. Aš ne jiem organizuoju, mes organizuojam kartu. Jau aš manau nuo to laiko, kai sutikau Raselę universiteto gimnazijoje, tai puoliam vieną kitą į glėbį ir negalim atsikabinti. Ir mūsų visi kūrybiniai darbai yra Šiauliuose ir ne tik Šiauliuose ir kaip mes ir sakom, nuo sauskelnių iki dangaus mūsų svarbus renginiai yra visiems skirti ir jų muzika puikiai tinka ir vaikam, ir suaugusiam, ir senioram. Ar nenutiks taip vieną dieną, kad kita va staiga atsidurs Vilniuje? Ne. Jūs to pasirūpinsit? Mes, suprantat, galiu pasakyti vieną žinią iš Šiaulių, kad šiauliečiams į Vilnių atvažiuoti yra netoli. Mes bet kada atvažiuosim, būsim, koncertuosim Vilniuje esantiem žmonėm, bet gyventi mums yra nerealiai gerai Šiauliuose. Bet iš tiesų, ar nu, Vilniuje viskas arčiau, būna, kad tau paskambina ryte, sako, ar galėtum atpir pietukus, va čia reikia dabar, ar nebūtų paprasčiau? Iš tiesų, buvo ne vienas gyvenime momentas, kalbant ir apie tam tikrus projektus, pasako, prilėk, ai, iš Šiaulių, iš tiesų, gal yra, iš tiesų, tas signalas, kad yra sudėtingiau, bet gyvenime mes nesirenkame vietos, kur esame, gyvenimas mums galvoju sudėlioja. Mes, pavyzdžiui, su Kestučiu esam ne šiaulietė. Mes atvykome studijuoti, mes ir likome ten. Ir labai džiaugiamės ir turbūt ne vieta padaro žmogų laimingą ar kūrybingą. Iš tiesų, pas žmogus kūrė šitą aplinką. Ir aš galvoju, ar tai Šiauliai, ar Mažeikiai, ar Vilnius. Iš tiesų, galimybė žmogus visada turi, kad būna sunkiau, tai nepameluosiu. Vis dėlto reikia labai trimituoti, kad iki sostinės naitų. Bet iš tiesų, nuo to, nei šiauliečiai blogesni, nei vilniečiai, kad gyvena Vilniuje. Tiesiog yra tokia situacija, yra didmestis. Na ir ką, reikia lygiuotis, reikia vis važiuoti ir važiuoti ir važiuoti. O jei nepaslaptis, iš kur atvyko, sakot, ne iš Šiaulių. Aš tas iš Šilalės rajono, iš Kvėdarnos, esu žemaitė. Iš Kvėdarnos. Iš Kvėdarnos. Supratau, kokias studijas? O aš iš Tauragės. Taip, žemaitis. Supratau. O čia dar vienas žemaitis. Tas į mano mažas broliuks. Tas mažas. Man brolis yra. Tikrai broliukas? Aha, čia kaip sunkiai tikėtina. Kodėl, aš nieko. Tik šiaip, aš atkreipiau dėmesį į bosistą, kad jis visada labai susikaupęs, toks rimtas. Galvoju, aktoriau, suvaidinka tau faina. Galvoju, visu suvaidinka tau jėga. O kur baigėte? Vilniuje? Šiauliuose. Mes viską Šiauliams atiduodame. Viską absoliučiai, tikrai. Taip, na ir gerai. Mano pieva. Taip. Jūsų pieva. Mano pieva, kai gintas juokiasi, kiek ten gali būti žemė. Mano pieva. Sako, čia yra mažo žmogaus sindromas. Kuo mažesnis, mano. Ir pasitęs ir mažas ir taip toliau. Iš tiesų, pavadinimas gavusi neplanuotai, tik po to, kai jau dainai daviau pavadinimą, žiūriu, žemė mano pieva. Na, galvai, lai atleidžia, nu gal nepavadins, kad čia labai jeigu centrizmų susirgusi, ką viskas mano. Taip, lai būna mūsų. Mūsų galų galiai iš tiesų mano, kodėl ne mano? Mano šalis, čia viskas mano. Šeštoji vakaro daina mano pieva, jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 16670, jūs trumpai žinutę arba paskambinkit. Dainos kodas yra 06, mūsų vakaro svečiai, grupė Kitava. Call down.
liepa, pilna dangaus avilių, tavo sodo žieduose, spiečiai žvaigždžių, bet tavęs nebūtų manęs ir žodžių, kuriuose lyg diena baltuoja grožį divina. Dega kaip ugnis, tavo sapnai po ledų vaikį žuvis. Kol man lelijų raštai bala ant langų, savo tave sakalai viršum laukų. Mano pieva, tikrai labai graži daina. Ar jūs turit negražių dainų savo repertuare? Ne. Neturit negražių. Gerai, jūs esat, kaip minėjote, turite bendrą sakramentą. Taip. Kaip jums sekas muzikuoti kartu? Ar nebūna, ką čia groji, tu pažiūrėk, ką dainuoji, tu ten taip toliau. Viskas labai panašiai. Taip, ne? Tai būna tik tris kartus aštriau. Aš manau, taip. O kodėl taip turi būti, o taip turėjai, o kodėl, o man taip gražu, taip, bet taip nebūna. Taip. Kaip iš to filmuko, Frančiai, bet taip nebūna, ko gražu. Aš visiškai sutinku ir suprantu, nes na, svetimam žmogui tu galbūt jau kitaip pasakytum kažkaip. O čia savam tai tiesiai išviesiai, ką galvoju. Jo, iš tiesų mes kada mėgstam at, kartais namuose tiesiog atsisėdam, aš pasiemu gitarą, Rasa paniniuoja melodiją ir mes pradedam kurti melodiją, rifus aš dėlioti ir tada vienas kitam, ne taip, aš sakau, ne taip dainuoja ir vienas kitam, o taip. Nesat liudininkai, tu be... Ne. Neteko pamatyti, o norėtųsi. Na, tiem, kas nesuprato, primenu, Kęstutis su Rasa yra pora. Skamba Žemaitija, skamba. Per pirmą repeticiją pasiklausiau, galvoj, o čia bus tokia konkurencija, jau nu, šiaip tai turėjau netgi tokių, nu, nervų iš gyvenimo. Jie daro lygį, kada muzika, folkas gali tapti, yra stadionas, jie sugeba tai padaryti. Jie yra puikus, tai yra firma ir lygis. Aš vis žiūrėjau ir bandžiau prie kažko prisikabinti, bet neradau prie ko, visi taisyklingai išsižioja, garsą gerai siunčia. Netrukus reklama, primenu, kad jos metu jūs galite balsuoti. Kepenys nepatenkintos jūsų gyvenimo būdu. Verdin Hepar. Mylėkite savo kepenis.